Congratulations to my player. They lead the whole game. We played with great energy. We had a lot of help from players that were not good so far, and we needed them. And now we had to change the way of playing. We became a blue-collar team. We did the job. We entered our series. We can only be better. And we won against a great performance of Marcus Foster. He hit big shots, and that says a lot about our performance. So now they have the ball is on their racket to smash it at home, and we need to prepare to regenerate, to have new, fresh energies, to put together another game. I'm sure that we can play better, but today we did everything we needed to secure the win, to control the game from the jump ball to the very end. Sveikinimais savo žaidėjams. Mes pirmavome visas rungtynes. Šiandien žaidėme su puikia energija. Sulaukime daug pagalbos iš žaidėjų, kurie iki tol galbūt rungtyniavo šiek tiek prasčiau. Džiugu, kad įėjome į seriją, pasiekėme pirmąją pergalę. Taip pat laimėjome net su puikiu Markuso Fosterio žaidimu, kuris šiandien pataikė ir daug sudėtingų metimų. Dabar kamuolys yra jų pusėje, jie žais namuose, tam turime būti pasiruošę, persigrupuoti, atgauti energiją ir vis dar manau, kad galime žaisti geriau. Today, Edmunds Sumner played impressively. Other players, as you said, also contributed more than in Vilnius. Did you have any individual conversation before this match? I have individual conversation every day. So the answer is yes. Sumneris sužaidė gerai, kiti žaidėjai irgi turėjo geresnės rungtynės, ar turėjote individualių pokalbių. Tai treneris atsakė, kad taip, nes kiekvieną dieną turiu individualių pokalbių, tad taip. You said that it would take one game to get back into the series. Do you feel like this game was exactly what you needed to regain confidence on your side? I am a very realistic person. You know, I know that they are favorite now. They are 2-1. They have game 4 at home. We don't have Keenan, and I know exactly what is the reality. But I know that we can play better. I know that we needed a game, because it's true that they won 2 games. But the thing is how they won 2 games. So I cannot get in this mix of the emotions. We lost overtime, 2 games, controlling both games, okay? Game 2 was a little bit different because we had to make a run to come back, and we should to win the game in Vilnius. So now this was a game for us to send a message that we are here, we want to play, we're going to go to fight adversities, go through this unfair situation that happened to us, okay? Because you work the whole season to go at the end with your best team, who you build bonds, you build relationship, you build a hierarchy, and then suddenly something breaks everything. You need to absorb it, you need to find new balance, you need to find a new way of style of game. And now I know that we won a game, we know that we can win. They are definitely the favorite. They have everything to win this title, but I'm gonna stick with my players, I'm gonna trust them, I'm gonna push them over the limit. We have to change the way of playing, becoming a blue-collar team, digging in the mud, doing all the small things that before we could avoid because we had a different potential, especially on offense.
Klausimas buvo, anksčiau minėjote, kad užtektų vienų rungtynių, kad serijos eiga pasikeistų, ar taip ir, ar tokios rungtynės ir buvo šiandien. Treneris atsakė, kad esu realistas, jie vis tiek yra favoritai, pirmavoje serija 2-1 žais namuose, o mes neturime Keenan Evanso. Suprantu realybę, bet ir tuo pačiu žinau, kad tikrai galime žaisti geriau. Mums reikėjo tokių rungtynių. Tiesa, jie laimėjo dvi pirmasias rungtynės, bet svarbu ir kaip laimėjo. Negaliu pasinerti emocijas, bet abi rungtynės mes kontroliavome. Žinoma, antrosiuose turėjome ir vytis varžovo, bet pralaimėjome tik pratesimuose. Turėjome laimėti Vilniuje, tad šitos rungtynės šiandien buvo geras atpildas, nes turime įveikti neteisingas situacijas. Nesvarbu, ko siekime visą sezoną, bet staiga kažkas viską sulaužo, tai turi tai sugerti, prisitaikyti. Bet kaip ir minėjau, jie yra favoritai, tuo pačiu aš tikiu savo žaidėjais ir stumsiu juos į priekį. Schmitz and Dimša suffered injuries at the end of the game. How are they? Very fresh, I don't know. I know just that they help us a lot. So I hope that nothing serious. They got hit. It was a grimy game, a lot of contacts, a lot of provocation, so I hope that everything will be fine. Informacija dėl Šmito ir Dimšos kol kas labai šviežia. Galiu paminėti, kad jie tikrai daug padėjo šios dienos rungtynėse, kuriuose buvo daug kontakto, provokacijų ir taip toliau. Coach, after last game you mentioned, talked about referees, but were you surprised about that, about the thing that the league didn't communicate anything about that situation, and what was the refereeing tonight? Funny question. Nice. Listen, I'm a person that loves to learn, okay? Every day is a good day to learn something. Every day is an opportunity to understand how the things are going and to be better. I don't want to pay another dinner, very good dinner, to the league officials with my comments, okay? The good thing is in 2024, okay, so I will not comment. Everything is on video, and you can see everything. Then, what you do or what you don't do, it's less important. It makes me understand how is the things going, okay. I will always protect my players. And if this costs me a dinner or a super good dinner with champagne for whoever wants to take it from my fines, I'm good with that. But I'm learning, so I don't have any comment about that. Still, 2024, there is video on every kind of platform. And at the end of the day, maybe in 5-6 hours, I'm gonna sleep, and I know who I am, I know all the mistakes, but I know that I'm a straight, fair, and honest person. Klausimas buvo, ar buvote nustebęs, kad lyga nekomunikavo teisėjų sprendimo praėjusiuose rungtynėse ir ką manote apie šios dienos komentavimą. Tai treneris atsakė, kad esu žmogus, kuris mėgsta mokytis ir kiekviena diena suteikia galimybę kažką išmokti. Todėl nenoriu pirkti labai geros vakarienės lygos žmonėm, kurie jie gali gauti iš mano sumokamų baudų. Tačiau svarbiausia, kad gyvename tokia amžiuje, kur viską galima pamatyti iš video. Aš visada ginsiu savo žaidėjus. Tad nenoriu, kad lyga vakarieniautų su brangia vakarienė su šampanu. Tačiau 24 metais jau visi gali matyti video visose platformose ir iš to pasidaryti savo išvadas. Why today Rivers didn't play? CD, DMP, CD. Riversas nežaidė trenerio sprendimu. The game, before the game, Arturas Milaknis had his ceremony after playing in Žalgiris many years. I love him as a player. How will you remember him? Oof. I remember that I was spending hours to teach my guard to don't receive a three-point shot.
And he was smart, efficient, great team player, great teammate, and it was a pleasure to see him and to see how people loved him here and the credit he earns in Žalgiris. Prieš rungtynės vyko Artūro Milaknio gerbimo ceremonija, kaip jį prisimenate, myliu jį, prisimenu, kiek valandų ruošdavo savo žaidėjus, kad neleistų jam išsimesti savo tolimų metimų. Jis yra puikus žaidėjas, puikus žmogus ir buvo puiku matyti, kaip Žalgirio arena jį priėmė. Coach, back into the game, you received a warning from the referees already in the first attack. What was that about and how did you manage to adjust later and avoid a technical foul? I'm learning. They send me a message. I can be stubborn. Stubborn is not equal to smart. Or I can learn. So, zip. Gavote įspėjimą jau pačioje pirmoje atakoje. Tai treneris sako, aš mokausi, teisėjai pasiuntė man žinutę. Aš galiu būti susispyręs, bet stengiuosi mokytis. Coach, you said that you are not the favorites, but before the final, everyone in Lithuania saw you as such. How much did the first two games change the team confidence? We are not the favorite now for one reason, because we are down by two and we have to go to win on the road. And this is the fact, and we miss our most talented player on offense, and Ritas is playing with great confidence. You know, they felt that, wow, without Keenan, we can do it. And they, in the first two games, they're knocking big shots. They won two games on the overtime. This gives you an unbelievable push. But now, today, we could melt down, okay? And we say, no, no. We are alive, kicking, and we gave ourselves another opportunity. This is the reason. I'm not talking about what is in the beginning of the season, in the middle of the season, because we won every game against Ritas before this final series. Then, of course, something changed, and now we have to play with a different reality. But my team found the way. This is the only thing that counts. Kaip pasikeitė komandos pasitikėjimas po pirmų dviejų rungtynių, tai vis tiek mes nesame favoritai, nes atsiliekame ir turėsime žaisti išvykoje. Taip pat žaidžiame be žaidėjo, kuris turėjo daugiausiai potencialo polime. Tikrai galėjome palūšti, bet šiandien išlikome gyvi ir suteikėme savo dar vieną progą. It looks that in this series the biggest problems is offensive rebounds. Today we grabbed 17. Where do you see the biggest issues? On fouls? I'm talking about offensive rebounds. On your fouls, on your side? I believe that, for example, the last rebound when Roland got injured, they went on the referees went and said, sorry, coach, we missed was a foul. So, because now we are doing better on that, and I believe that we prepare, Žibėnas prepares, I prepare the team, players watch video, and I believe that it's something that also the referees can do, okay? And I really appreciate the empathy of the referee coming to say, we fucked up. I really appreciate that. It's a sign of being a very straight and honest man, okay? Because I always try to keep in mind that when there is 15,000 people, 10,000 people, no one, or maybe just 0.1% of these people are rooting for the referees. It's not hard. It's not just hard. It's very, very hard. So at that moment, in a clutch moment, coming to me and say, we fucked up, the only thing that I want to address that they go very, very hard on offensive rebounds, and maybe there are a lot of other fouls that could be called before to don't have that injury problem. Maybe. Atrodo, kad didžiausia problema yra varžovo atkovoti kamuoliai polime, ar taip ir yra, ir dėl ko.
Tai treneris sakė, kad viena iš priežasčių yra pražangos tose situacijose, bet šiandien buvo momentas, kai Rolandas Šmitas buvo pargriuvęs ant parketo, tai toje situacijoje teisėjai priejo ir pripažino, kad buvo jų klaida nešvilti pražangos. Tai kaip mes ruošėmės rungtynėms, kaip varžovai ruošėsi rungtynėms, tą ir teisėjai turėtų padaryti. Žinoma, sunku, kai tenka dirbti prie 10 ar 15 tūkstančių žiūrovų, kurie turbūt tikrai nėra tavo fanai, bet svarbu, kad būtų galima pripažinti savo klaidas. Coach, also you mentioned a lot of watching videos and stuff, but from the first two games, did you see any of your own mistakes and did you like progress it through tonight and reflect on it? About myself? Oh, dozens of mistakes, not just one. But I won't tell you why. Which one? Sorry. Žiūrite daug video, ar matėte iš ankstesnių rungtynių ir savo klaidų? Žinoma, kad mačiau ir ne vieną, tačiau apie jas neišsiplėsiu, kurios būtent. Coach, Gytis Radzevičius shoot from the corners, wide shot. It was a part of the plan? Say it again? Gytis Radzevičius was shooting from the corners, wide open. Is it part of the plan? Who? Radzevičius. Gytis. Gytis was shooting? Radzevičius. Number 7. Yes, I know who's Radzevičius, yeah. But... It was a part of the plan in the second half, like to let him wide open. He shot three shots. I really don't understand the question. So, really, I don't understand what you want to say. He shot three shots, and the one he made was on top. We lost him in game one. We adjusted our defense, but you know when you have to guard Foster and you move a lot of defense and some shots were we made a rotation. I mean it happened one time we made a mistake on pick roll, but we made a very good rotation and we take away the shot of Goram and he was open, but no, it's the game plan is very, you know, you cannot control every play. It's there is a lot of possession, so no, it was not a plan, it happened. Kalbant apie Gyčio Radzevičiaus metimus, tai šiandien metė tik tris tolimus metimus, vienas iš jų buvo iš aikštės vidurio. Tai taip buvo vienas epizodas, kur komanda buvo palikusi į laisvą, bet bandė susikeisti gynybą ir pavyti tą situaciją. Tai nėra planas, kad jisai mestų laisvas. Taip tiesiog kartais atsitinka rungtynėse ir nepavyksta sukontroliuoti kiekvienos atakos. Sveikinimai Žalgiriui, šiandien mes nežaidėm gerai, leidom kažkiek pajaust per anksti rungtynės ir savo žaidėjams jokių priekaištų neturiu. Serija tęsiasi, nieks nesikeičia, reikia mums laimėti vienas rungtynės. Po antrųjų rungtynių sakėt, kad apie teisėjus nekalbėsit šitoj serijoje ir laikotės šito savo nuostatos? Vilniaus rytas nėra tas klubas, kuris prašys geresnių sąlygų sekančioms rungtynėms. Turėti sunku laikotarpį stabdant Edmundą Samnerį šiandien, kas nepavyko su juo? Tiesiog turime būti geresni viens prieš vieną sekančiose rungtynėse. Tai nepavyko, realiai, jeigu taip atsakyti trumpai klausimą, viens prieš vieną gynybą. Kas pasikeitė Markusą Fosterio žaidime, kad 25 taškai geriausias serijos rungtynės? Negali žaisti vis laik blogai. Trenerį. Šiandien atrodo, Margeris įsimušė truputį šitą gavo techninę pražangą. Kaip jūsų akimis atrodo, kad šiandien Margeris truputį perdegęs buvo rungtynėse? Nemanau. Buvo pasiruošę, šiandien žaidėjai buvo pasiruošę laimėti ir uždaryti seriją. Ir man tai suteikė labai daug pasitikėjimo savo komandą. Komandinė dvasia šiandien visi buvo pasiruošę. Žino, kad reikia tas pražangas padaryti. Gal kažkur vieną nereikėjo tą, kurį padarė, gal kažkur tos techninės nereikėjo, bet čia yra krepšinis. Tai gali nutikti. Kokie dar rytų rezervai lieka prieš tą ketvirtąjį mačą? Žiūrėsim video, analizuosim ir stengsime surasti kuo daugiau. Dabar po rungtynių karštam nėra lengva atsakyti. Šiandien dar atrodo vienas prastesnių Gyčio Radzevičiaus rungtynių. Kas galbūt jam šiandien to pakliudė, nes atrodo, kad ir nieko kito ne Žalgiris nedarė? Lyg ir.
Žiūrėkit, paprasčiausiai mestų Gytis du metimus iš kampo antram kelinį, visiškai laisvas ir jau žiūrėkit visiškai kitos rungtynės. Tai viskas labai paprasta, šiandien kažkokių kelių laisvų metimų nesumetėm ir, sakau, šeimininkam leidoma pasijausti pakankamai patogiai. Ar manot, Trinkieri tada po antrų rungtynių davė vaisių, atsižvelgiant iš šios dienos arbitro darbą? Nežinau, čia ne man klausimas, tikrai nežinau. Ar treneriu peržiūrėtų Lanovo metimą antrų rungtynių pabaigoje? Čia daug diskusijų, pražanga buvo, nebuvo, kaip jūs tą epizodą matėt? Daug epizodų, 50-50, ir manau, šitas epizodas vienas iš tų, bet buvo abiejų komandų tokių 50-50 epizodų belė kiek daug. Tai nemanau, kad turėjo įtakos, nes komandos aiškinosi pratesime, tai nenulėmė nugalėtojo, komandos aiškinosi pratesime, turėjo šansą įrodyti ir vieni ir kiti. Treneriai, esant viena pergalė nuo titulo, natūralu, kad komanda su jim visur vežasi čempionų marškinėlius ir visą kitą aparatūrą. Matant iš vidaus, kaip žaidėjams pavyks atsiriboti nuo to? Mes šnekėjom po antrų rungtynių, kad mes turim išvengti kažkokių euforijų per ankstyvų, mes turim išvengti kažkokių minčių, kad kažką jau padarėm, nieko mes nepadarėm, absoliučiai nieko nepadarėm, mes žaidžiam prieš elitinę komandą. Kurie yra favoritai, tai nieko mes nepadarėm ir dėl to čia šiuo metu mes esam čia, kur ir norėjom būti. Andrej Trinkieri po praeito mačio sakė, kad mums reikia vienų rungtynių, kad grįžtume į seriją, susigrįžintume psichologinę pusiausvyrą į savo pusę. Kaip jums dabar atrodo prieš tą ketvirtą mačą Vilniuje psichologinis spaudimas vis dar didesnį Žalgirio pusėje? Manau, kad tikrai taip. Ir šiandien mes tikrai psichologinio jokio nepraradom. Mes suprantam, kad žaidėm blogas rungtynės ir nepaisant to mes buvome rungtynėse. Treneri, daug rankų skėšimų, daug galvos purtimų, techninės pražumas ketvirtajame kelnyje. Tiek jūsų reakcijos po švilpukų, tiek žaidėjų. Ar nebuvo per daug emocijų lemiam akimirkom parodyta? Ar nereikėtų koncentracijos į patį? Geras klausimas ir sutinku su jumis pilnai. Reikėtų iš mūsų komandos, įskaitant ir trenerį, įskaitant ir pagrindinius žaidėjus, emocijų mažiau. Pilnai sutinku. Ar kažko šiandien Žalgiris nustebino, lyginant su antrosiomis ir pirmosiomis rungtynėmis, ar panašiai išliko kažkas tas pats? Tokiu metu tai yra birželio vidurys artėja, tai nemanau, kad čia mes vieni kitus nustebinsim. Taip, kažkur Samneris atsidarė šiandien, bet žinom, kad jis yra, galų galia tai yra NBA žaidėjas, tai žinom jo galimybės, lubas ir šiandien jas pamatėm. Ir sakau, turim būti geresni viens prieš vieną. Čia yra pagrindinis mūsų tas rezervas. Marksas Fosteris ketvirtam kilni pakeitęs Margerį Normantą, kai jis gavo penktąją pražangą, flirtavo su publika, rodė 3-1, 3-1. Jaučiasi po tų pirmų dviejų pergalių prie Žalgirio finalo seriją, kad užsidėjo papildomas pasitikėjimas savo jėgumis žaidėjams? Manau, tikim tiek mes, tiki tiek miestas ir ta pačia proga iškart raginu visus vilniečius padaryti lygiai tą patį, ką jie padarė antrose rungtynėse, kaip jie nešė mūsų ant rankų. Žinome, kad žiūrovai nelaimės rungtynių, bet tą, ką matėm antrose rungtynėse, aš Vilniui dar nesu matęs. Kaip pats vadovauju Rytui, gal kažkada anksčiau tai būdavo, tai tiesiog raginimas miestui tikėti toliau, o kad žaidėjai tiki, tai valio, reiškia, kažką gerai darom.